Sveiki, esu Kauno technologijos universiteto dėstytoja Rūta Čiutienė. Šiandien jums trumpai pristatysiu temą projektų valdymas. Projektų valdymas yra neatsiejama inovacijų, pokyčių ir verslo kūrimo dalis. Išmanydami projektų valdymo principus ir įrankius, galėsite sklandžiai įgyvendinti ir paversti realiais rezultatais sugalvotas verslo idėjas. Taigi, šios pamokos metu trumpai jums pristatysiu, kas yra projektas ir kokia yra projektinio valdymo istorija, kokie yra projektinio valdymo procesai ir kaip jie susiję vienas su kitu, kokie įrankiai gali būti naudingi jūsų verslo praktikoje. Na ir žinoma, skirsime dėmesio suinteresuotų šalių vaidmeniui projektuose. Projektų valdymo istorija siekia tūkstančius metų. Jau statant Gizos piramidės, didžiąją kinų sieną buvo taikomi projektų valdymo principai. Buvo sudaromi detalūs darbų planai, vykdoma darbų priežiūra ir kontrolė, skaičiuojami ištekliai ir biudžetas. Darbus koordinavo vadovai, kurie buvo atsakingi už projekto tarpinius ir galutinius rezultatus. O šiai dienai turime projektų valdymo instituto parengtą projektų valdymo standartą, kuris projektą apibrėžia kaip laikiną veiklą, kurios rezultate sukuriamas unikalus produktas ar paslauga. Galutiniam rezultatui pasiekti numatomas griežtas karštis, ištekliai biudžetas suformuojama projekto komanda. Turime 5 pagrindinius projektų valdymo procesus, einančius vienas paskui kitą. Tai yra inicijavimas, planavimas, įgyvendinimas ir užbaigimas. Projekto stebėsena ir kontrolė vykdoma lygiagrečiai visiems procesams, tačiau didžiausias dėmesys projekto stebėsena ir kontroliai yra skiriamas projekto įgyvendinimo etape. Taigi, trumpai apie projekto inicijavimo procesą. Inicijavimo procese pagrindžiame projekto poreikį. Apsibrėžiame, kokią problemą spręsime projektu. Kas yra suinteresuoti tos problemos sprendimu, kas pasikeis įgyvendinus projektą, kokios yra galimos problemos sprendimo alternatyvos ir kokia pridėtinė vertė bus sukurta įgyvendinus projektą. Problemų medis yra viena populiariausių projektų inicijavimo įrankių. Sudarant problemų medį, pirmiausiai apsibrėžiame pagrindinę problemą. Problemų medžio šaknis simbolizuoja priežastis, kurios sukelia pagrindinės problemos atsiradimą. Medžio šakos simbolizuoja pasekmes, kurios atsiranda arba gali atsirasti, jei neišspręsime problemos. Taigi, sudarę problemų medį ir atlikę problemos analizę, galima pereiti prie projekto suinteresuotųjų analizės. Turime įsiaiškinti, kas dar yra suinteresuoti projekto rezultatais, kokie yra suinteresuotųjų asmenų lūkesčiai, kaip gali paveikti projekto eigą arba patys gali būti paveikti projektu. Projekto vadovas, finansuotojas, vartotojai, projekto komanda, bendruomenė – tai tik vieni iš galimų projekto suinteresuotųjų. Kiekvieno projekto atveju galima turėti skirtingus suinteresuotuosius. Pagrindę projekto poreikį periname į projekto planavimo etapą. Projekto planavimo etape formuluojame projekto tikslą, uždavinius, apsibrėžiame rezultatus. Galime formuluoti projekto trilypį tikslą, kuris apima kokybę, laiką ir kaštus. Trilypio tikslo pavyzdys gali būti toks – atidaryti sveiko maisto restoraną per 6 mėnesius už 10 tūkstančių eurų. Parengiame projekto veiklų planą ir sudarome darbų išskaidimo struktūrą. Taip pat suplanuojame projekto veikloms įgyvendinti reikalingus išteklius ir sudarome projekto biudžetą. Čia pateiksiu pavyzdį prieš tai suformuluotam trilypiui tikslui, kaip sudaryti darbų išskaidimo struktūrą. Čia matote grafinį darbų išskaidimo struktūros atvaizdavimą. Taigi, praėjus 6 mėnesiams mes turime turėti jau įkurtą restoraną. Tam, kad jį atidarytume, turime pasirūpinti patalpomis, įrangą, sudaryti meniu ir suburti darbuotojų komandą. Tai galima laikyti projekto uždaviniais. Kiekvienam uždaviniui įgyvendinti numatome veiklas. Tai yra uždavinius skaidome į mažesnius ir žemesnio lygmens žingsnius, tokius kaip pavyzdžiui, patalpų nuoma, projektavimas, rekonstravimas ir panašiai.
Kiekvienas uždavinys veikla turi turėti aiškiai apibrėžtus ir išmatuojamus rezultatus. Kiekvienas projektas turi tik jam būdingą ir unikalią darbų skaidimo struktūrą. Kai žinome, kokius darbus reikės atlikti, galime sudaryti projekto tvarkaraštį. Tai yra numatyti, kada pradėsime ir baigsime kiekvieną darbą, kokia kiekvieno iš jų trukmė. Taip pat numatome bendrą projekto trukmę, pradžios ir pabaigos laiką. Atminkite, kad projekto tikslas ir numatyti rezultatai turi būti pasiekti per projekto laikotarpį. Tam galime naudoti GAN diagramą. Sudarius projekto tvarkaraštį, turime numatyti projekto įgyvendinimui reikalingus išteklius – žmogiškuosius ir materialinius. Planuodami žmogiškuosius išteklius, turime įvertinti, kiek ir kokios kompetencijos darbuotojų mums reikės, kiek kiekvienas iš jų turės skirti savo darbo laiko projekto rezultatams pasiekti. Taip pat reikia paskirstyti atsakomybės, tai yra numatyti, kas, už ką ir kaip bus atsakingas. Projekto vadovo vaidmuo yra be galo svarbus siekiant sėkmingų projekto rezultatų. Projekto vadovas yra atsakingas už viso projekto eigą ir rezultatus, tačiau išteklius skiria funkcinis vadovas. Projekto vadovas atsakingas už sklandų projekto komandos darbo organizavimą ir koordinavimą, terminų laikymasi, tinkamą projekto biudžeto panaudojimą. Projekto užbaigimo etape užbaigiami visi administraciniai darbai. Sutvarkoma dokumentacija, galutinai atsiskaitoma su tiekėjais ir užbaigiamos sutartys. Įvertinamas komandos darbas, aptariamos išmoktos pamokos ir išformuojama projekto komanda. Su šia skaidre baigiu savo pristatymą ir linkiu jums inovatyvių, įdomių ir sėkmingų verslo projektų. Ši mokymo medžiaga parengta įgyvendinant projektą Mentorystė jaunimo verslumo ugdymui. Projektą finansuoja 2014-2020 metų Interreg 5A Latvijos ir Lietuvos programa.